Ana. Vaikai vasarą turi būti tinkamai užimami. Labiausiai vaikų poreikius tenkina teminės stovyklos, nes jos ugdo vaikų gebėjimus. Taip teigė skautų stovyklavietėje Ukmergės rajone Sukinių kaime apsilankiusi Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė. Reikia smarkiai pūsti, ar ne? Jo. Bet čia gal nuo vakar žadėjų dar būti? Nuo vakar, nes čia vakar didžiausia laužo stovykloje. Tai o jeigu nėra visai pradžia, kaip tada nuo laužo? Jeigu nėra nieko, tada neuždėksiu su begaliu. Akmenukai trinant. Titnagas su plienu. Stovykloje jūrų skautai neskautams su parlamento vadove susitiko apie 100 čia poilsiaujančių vaikų. Stovyklautojai mielai dalijo skautiškus patarimus, kaip nusipinti apyrankę, pasigaminti lanką, įsirengti stovyklavietę. Pasak stovyklos vadovų, atvykę vaikų parsivežti tėvai neretai maloniai nustemba. Jų atžalų elgesys akivaizdžiai pasikeičia. Sako mama, tėčiai, sako, dabar tu bėgi, pasimk fotoaparatą, aš sako, stoviu ir žiūriu, nes jie pirmą kartą pamatė sūnų plaunant indus, nes sako, pas mus indaplovės, jie niekada neplaunami, tai man menkiausiai tų dalykų natūraliai. Pasak Loretos Graužinienės, skautų stovyklos ne tik sudaro galimybę vaikams įdomiai, turiningai ilsėtis, bet ir moko disciplinos, bendruomeniškumo, pilietiškumo. Kadangi jūsų stovykla yra ypatinga, tai aš atvežiau jums ypatingą dovaną. Lietuvos Respublikos vėliava su Seimo pirmininkės užrašu ir aš ją dovanoju jaunimui visą laiką. Mes susitinkam su studentija, su moksleiviais ir šiandieną man didelė garbė šią vėliavą jums perduoti jūsų stovyklai. Tegu jį plevėsuoja ir aš šiandien jau mačiau, kaip jūs iškilmingai atiduodate pagarbą ir savo skautiškai vėliavai, ir lietuviškai vėliavai. Lietuvos valstybės vėliavai. Taigi sėkmės jums ir dar kartą noriu padėkoti pirmiausia vadovams už tą gražią iniciatyvą. Kirpalio! Ačiū labai. Galvos apdangalus nusimt. Vėliava kelt, vėliava gert. Lietuvos Respublikos himnas. Lietuva tėvynė. Visoje Lietuvoje yra per 2500 skautų. Lietuvos skautija yra pripažinta pasaulinė skautų judėjimo organizacijos narė.